Labas, noriu pasidalinti savo įspūdžiais iš Korfų salos. Neseniai grįžau, tai yra prieš porą dienų, įspūdžiai dar visai gyvi. Buvome tenai kartu su savarankiškos grupinės kelionės idėja ir keliavome ten penkiese. Per pastarąją savaitę nuomavomės automobilį, apartamentus, pirkomės maistą, nagrinėjom paplūdimius, kurie išties nėra lengvai pasiekiami. Tikiuosi ir viliuosi, darydama šiuos video, jog jums jie bus į naudą, kai jūs nuspręsite keliauti ten. Korfų pavadinimas kilęs iš pavadinimo Kerkyra, vietiniai taip ją vadina ir tai reiškia viršūnę arba du kalnai. Ir šią kalnuotą vietovę geriausias būdas nagrinėti yra nuomotų automobilių. Ir mano pirmoji rekomendacija būtų, aš nuomavausi, tai buvo Rolandos Rent-A-Car. Vietinė kompanija, kuri išties paliko didžiulį įspūdį, kadangi tiek informacijos, tiek gerų patarimų iš konsultantų gavome, kaip pasiėmėm automobilį. Pirmą kartą gyvenime Europoje nuomavausi tokiam servise. Pagrindinis pliusas - užtenka debetinės banko kortelės. Antras dalykas, kurį noriu paminėti, tai yra nuostabiausi paplūdimiai. Jų pasiekiamumas yra sudėtingas, mažiausiai. Su mašina privažiuoti nepavyks, tai lieka tik tai du variantai - eiti pėsčiomis arba priplaukti laiveliu. Mano pasirinkimas buvo eiti. Kopti, leistis virvėmis, tad rekomenduoju turėti tinkamus batus. Svarbiausia - nebijoti tyrinėti ir išlipti iš komforto zonos. Jeigu turite klausimų ar planuojate kelionę į Korfų, klauskite komentaruose. Ir nepraleiskite progos atsidurti šioje nuostabioje vietoje. Iki pasimatymo.